Na, rungtynės mums tikrai vykusios, greitai įmušėm įvartį, antrą, trečią ir jau kaip ir pirmajame kelinėje pasiekėm tokį rezultatą, kur turbūt ir mums ir varžovam tapo aišku, kad šiandieną mes būsim nugalėtojai, tačiau vis laik norisi iš tų žaidėjų reikalau tokio profesionalaus požiūrio, sužaisti iki galo nežiūrinti rezultatą, tai kartais pavykdavo tas, kartais nelabai, norėtųsi, kad žaidėjai suprastų svarba to tokio profesionalumo, siekiant jų tobulėjimo, turėtume truputį kitaip organizuoti žaidimą ir viens su kitu mažiau viens kitiem priekaištų reikšti. Na, bet pergalė yra pergalė, prieš atostogas, aišku, labai smagu. Ir turnyrinė lentelė gerai stovim, manau, kad visi liks patenkinti. Vienas už visus, visi už vieną! Na, gal truputėlį granito komanda šiek tiek gynyboje sužaidė silpniau, ko pasinaudojo mūsų žaidėjai ir pelnė tuos įvarčius. Na, draugiškas rungtynės susiplanavę tik tai vieną su Jonavos Lietava, o daugiau skirsim dėmesio fiziniam parengtumui, taktiniam, techniniam dalykam per treniruotės. Na, ir manau, kad per daug mes neišeisim iš tos sportinės formos, kokia yra dabar, todėl kad žaidėjai tikrai profesionaliai įvertina situaciją ir atostogų metu tikiuosi jie neužmigs ant laurų ir po truputį darys mankštas, bėgios krosus ir ateis daugmaž po atostogų pasiruošę.
Vienareikšmiškai veikia psichologiškai ta vieta, žaidėjai labiau pasitikė kiekvienose rungtynėse savo jėgom ir jau šiai dienai tokie, kaip sakyti, labiau sugebam užvaldyti vidurio aikštę ir ko pasikoj susikur daugiau situacijų prie varžovų vartų, tai po truputį tobulėjom. Atostogaujam. Nieko nelaimėjai. Davai. Davai, balta.